Ir mes su jumis, homo sapiens, priklausom tokiai gyvūnų rūšiai, kuri be ryšio negali gyventi. Mes apskritai žmonėmis galime tapti tik per ryšį su kitais žmonėmis. Kito kelio nėra. Ir todėl, ypač per pirmuosius metus, motinos vaidmuo vaiko, kūdikio, vystymėsi yra lemiamas. Todėl, kad per šituos metus susiformuoja, ar šitas vaikelis išmoksta, kad pasaulis yra saugus, ar kad jis nesaugus. Ir tada arba reikia nuo jo bėgti, arba reikia jį laikytis į kabinus. Ir galų galioja kraštutinis variantas, kad tas pasaulis, į kurį aš atėjau, nenuoseklus, jis gali būti bet koks atsitiktinis.